pradžio, esu daręs jau ir pavykė. Ką tu čia veiki? Ką? Saviizoliacija važinėja per karantinus visokius man čia virsų. Aš pjausiu negaliu pat... Bet taigi dar reikia apvažiuoti. Kur, ką tau reikia apvažiuoti, aš tau kai apvažiuosiu vieną gerą. Važiuok namo, saviizoliuok, žiūrėk serialus, filmus, a tau veiklos maža, a tau mamos negaila. Važiuoji namo, aš tau sakau, žinau. Saviizoliacija paskelta, karantinė būt reikia. Aš tau žinau, kaip rimtai, aš pradangysiu tave, kaip Dievą myliu, kaip aš tave pradangysiu. Tave po karantinu nebeliks, neberas.